Brangus broliai, šiandienos Evangelija pasakoja apie duonos padauginimą. Kai Jėzus tėve mūsų maldoje mus moko melstis, jis liepia prašyti kasdienės duonos. Kodėl? Todėl, kad šio gyvenimo kelionėje mums reikia duonos, mums reikia jėgų, maisto, energijos, kad pasiektume tikslą. Mūsų gyvenimas šiame pasaulyje yra didelė kelionė, tačiau tai nėra kelionė per malonumų sodą. Tas sodas buvo prarastas su Adomu ir Ieva. Dabar mes einame per dykumą. Kaip Izraelio tauta, keliaujant į pažadėtąją žemę. 77 psalmė primena šį gundymą. Ar Dievas gali paruošti stalą dykumoje? Tai buvo tautos murmėjimas. Jie pradėjo abejoti Dievu. Dievas juos išlaisvino iš faraono valdžios, bet dabar vedė per deginančią dykumą. Ir tada kyla klausimas, ko Dievas nori, kai leidžia mums, kurie jo ieškome, patekti į stokus, kančios ir sunkumų situacijas. Pirmiausia, Dievas nori mūsų tikėjimo. Dievas nori, kad suprastume, kur yra mūsų tikrasis gėris. Mūsų tikrasis gėris nėra čia, žemėje, šio pasaulio gėrybės. Egzistuoja tam, kad vestų mus prie dangaus gėrybių. Sielos pratimuose šventasis Ignatas Loyola pateikia vadinamąjį principą ir pagrindą. Jis primena, kodėl žmogus egzistuoja. Žmogus buvo sukurtas tam, kad mylėtų Dievą, jam tarnautų ir jį garbintų, o taip pasiektų savo sielos išganymą. Visa kūrinė tarnauja žmogui, nes žmogus buvo sukurtas Dievui. Todėl tai, kas kūrinėje, padeda mums artėti prie Dievo. Turime priimti, o tai, kas mus nuo Dievo tolina, turime atmesti. Tai yra raktas suprasti duonos padauginimo stebuklą. Negalime sakyti, kad Dievui nerūpi materialinė gerovė. Dievui rūpi, tačiau materialinės gėrybės turi prasme tik tada, kai tarnauja mūsų išganimai. Todėl Jėzus padaugina duoną tiems žmonėms, kurie turėjo tikėjimą, tiems, kurie jo ieškojo pirmiausia. Pirmiausia ieškokite Dievo karalystės, o visa kita bus jums pridėta. Tačiau Jono Evangelija tęsiasi. Po stebuklo tie patys žmonės pradėjo ieškoti Jėzaus tik dėl duonos. Ir tada kažkas pasikeičia. Anksčiau, kai jie ieškojo Jėzaus, jie gaudavo duoną. Dabar, ieškodami tik duonos, Jėzus pasitraukė. Kodėl? Todėl, kad Jėzus nenori, jog jo dovanos būtų sudievintos. Pagalvok apie tai savo dvasinėme gyvenime. Galbūt pradėjai ieškoti Dievo dovanų, o šiandien esi labiau prisirišęs prie dovanų nei prie paties Dievo. Pagalvok apie tai. Šių metų pradžioje esame kviečiami pradėti gerai, atsigręžę į Dievą. Taip, visa, ką Jis mums suteiks per metus, tarnaus tam, kad priartėtume prie Jo, mylėtume jį ir jam tarnautume. Tegul Dievas tave laimina.